žaidžia, maža to dar dažniau ir atakuoja Jonaviškiai. Čia truputį gal ir praleido progą, bet dabar pavojinga situacija, perdėmas ir 1-0. Augustinas Klimavičius, Mačiado kartu su kamuliu už vartų linijos. O, aišku, čia Lukas Čerkauskas pamatė situaciją, įvertino, perdavimas ir 1-0, 90. Smūgis į vartus ir 2-0. Mantas Fridrikas dar pasižiūri, ar tikrai kamuolys vartuose ir, aišku, bėga džiaugtis. Aha, dabar ne Andrius Velička, o kitas treneris. Nu, pirmas įvartis man to sunkiau. 3-0. Vilius Armanavičius muša trečią įvartį. Jonavai sunkiau ne tik dėl rezultato, bet ir dėl to, kad 55 minutė, o jau Jonavai duoti laiko žaidybinio. Oi, čia dar vienas išėjimas ir dar vienas įvartis. Aleksas Sauza jau dabar kažkas čia atsitiko. O gal tiesiog jausmai tokie. Na, verkia Aleksas Sauza, matyt, čia klaida.